Mažėjant gyventojų skaičiui kaimuose tapo ekonomiškai nenaudinga išlaikyti vos kelias valandas per dieną dirbančias ambulatorijas. Todėl Alytaus rajono savivaldybė pirma šalyje ėmėsi naujovių ir mobilios medikų brigados pačios atvyks pas pacientus. Nereikia išlaikyti patalpų, nereikia ten šalt, sąlygos nekokios, o čia, sakykime, viskas matyti jauku šilta ir kai kurios ambulatorijos ir išliks ir toliau veiks stacionarius, o kai kurios tiesiog matyti nunyks, nes tikrai, na, jeigu po 2 valandas ar po 3 kažkur tai veikia ambulatorija, tai gal geriau, kad mobilė atvažiuotų. Viso nupirkti 2 mikroautobusai, vienas aprūpintas odontologinė įranga, antrame dirba šeimos gydytojas. Mobiliosiose ambulatorijose gyventojai galės gauti visas šeimos gydytojo paslaugas, kokias ir iki šiol gaudavo gydytojo kabinete. Tai ligų diagnozavimas, gydymas, siuntimų antro lygio specialistam rašymas, bus galima atlikti kraujo tyrimus, CRB tyrimus, šlapimo tyrimus, padaryti kardiogramą, pamatuoti spaudimą, kraujo krešėjimo rodiklius nustatyti. Yra vat grafikas patvirtintas kiekvienos mobilios ambulatorijos. Čia vienos, čia kitos, čia odontologinė. Ir pagal nustatytą grafiką, pavyzdžiui, Kumečiuose kiekvieną pirmadienį nuo 11.30 iki 13.30 šitos 2 ambulatorijos stovės čia. Tik 2 kaimuose nesutaps odontologo ir šeimos gydytojo paslaugos. Visuose kaimuose visur važiuos 2. Ir šeimos gydytojas, ir odontologas. Mikroautobusai su įranga gauti pernai lapkričio mėnesį. Per šį laikotarpį atlikti bandomieji važiavimai. Oficialiai darbo brigados pradės kovo 1 dieną. Susipažinom su visa technika, kaip jinai veikia, atitinkamom oro sąlygom. Ir tinkamai pasiruošėm ir nuo rytojaus oficialiai startuojam. Norintys gauti paslaugą pradžioje turi užsiregistruoti telefonu arba apsilankę Alytaus rajono savivaldybės pirminės sveikatos priežiūros centro internetinėje svetainėje. Žmogus tiesiog paskambina telefonu, mes žiūrim, kada bus tam kaime mobilioji ambulatorija ir tą žmogų užregistruojam. Šiomis paslaugomis gali naudotis visi prie pirminės sveikatos priežiūros centro prisirašę pacientai. Nesvarbu, pas kokį gydytoją jie yra prisirašę, svarbu, kad mūsų pacientai. Medikų brigada susto šalia bendruomenių pastatų, tad laukiant eilėje nereikės būti lauke. Jūkės gydytas iš tiesų dantistas, na, manau, kad tai yra ateitis. Mūsų kaimas nutolės ne taip jau, sakyčiau, ir arti centro, 25 km tai nėra taip arti. Nu ir žodžiu, ne kiekvienas vairuoja, ne kiekvienas gali vairuoti. Autobusai važiuoja retai, kaip pavyzdžiui, 8:30 išvažiuoja iš mūsų kaimo, o parvažiuoja berods 3:30. Tai žmogui nuvažiavus į tą polikliniką tikrai tenka ilgai laukti. Specializuotos transporto priemonės kainavo 432 tūkstančius eurų. Alytaus rajono biudžeto dalis – 270 tūkstančių. Transporto priemonės ir įrangą pavyko įsigyti bendradarbiaujant su Latvijos ir Baltarusijos partneriais. Projektas, kuris matyt paskutinis jau buvo su Baltarusija, Lietuva ir Latvija. Tai ačiū Dievui, kad dar spėjom pasinaudotais resursais europiniais. Bet matyt, kad jau toliau tų bendrų projektų su ta šalim nebus. Be šių brigadų Alytaus rajone dirba ir bendruomenių slaugytojų ekipažai. Jie taip pat mobilūs.